Tradicijos tęsiasi 20 metų tarnaujant rūmams, šiaip iš tiesų, kaip ir susiformavo, manau, kad tokios tradicijos, kad jos nesikeičia metai iš metų, pagal rodiklius yra atrenkamos įmonės, pagal nuopelnus atrenkami individualūs apdovanojimai, nes šiandien bus įteikinėjami ir mažasis eksporto prizas, bus įteikinėjamas ir bronzos žvaigždės ir medaliai bus įteikinėjami už nuopelnus Šiaulių regiono verslui ir šiai verslui apskritai specialistam įmonių bus įteikiami atmedimo medaliai. Tradicija gražu, kad jinai tęsiasi. Labai smagu, kad įmonės sugeba pateikti savo nuveiktus darbus, kad jos būtų apdovanotos. Tai be galo svarbu pasidžiaugti jų pasiekimais, nes taip kuriasi gerasis verslo įvaizdis ir labai smagu, kaip kiti sugeba pasidžiaugti tavo laimėjimais. Tai puiku, kad rūmai ilgą laikotarpį išlaiko šią tradiciją ir kad ši tradicija metai iš metų, manau, kad įgauna vis didesnį socialinį atgarsį, nes būti matomam, būti žinomam, ne tik tai verslo bendruomenėje svarbu, manau, kad tu būtų matomas visoji bendruomenėje ir socialinėje aplinkoje yra labai svarbu, nes kiekvienas įmonės darbuotojas, rinkdamasi savo būsimą darbdavį, manau, kad vertina, kiek jisai skiria dėmesio atlyginimui, kiek jisai skiria dėmesio santykiui su žmonėmis, tai manau, kad yra be galo svarbu. Manau, kad judame teisinga linkme, ką Šiaulių miestas susibrėžė išmanioji gamyba, informacinės technologijos, tai permainos tarp tiek rūmų narių, tiek šiaip apskritai kalbant apie Šiaulių verslo struktūrą, labai matosi, kad įmonės aktyviais didžiuliais žingsniais juda link išmaniosios gamybos, link tų informacinių technologijų, be kurių ateities įmonės tikrai neišliks konkurencingos ir abejotina iš vis jų gyvavimo prasme. Labai apgailestau tenka, kad tam tikri Šiaulių miesto verslo simboliai, kaip televizoriai, jie neatlaikė gal konkurencijos, gal šiaip kiti sunkumai. Manau, kad buvo per daug mažas valdžios dėmesys stengiantis išlaikyti Šiaulių miestui be galo svarbią verslo sritį, manau, kad ir visai Lietuvai svarbia verslo sritį, nes televizorių gamykla, tarp kitko, buvo vienas iš pagrindinių Šiaulių simbolių. Bet džiugu, kad likę kitos gamyklos, kaip Baltic Vairas, kaip neaustinių medžiagų fabrikas. Turime kuo pasidžiaugti, bet didžiausias, aišku, džiugesys yra, kad galime susitikti ir bendrauti, nejausdami įtampos. Renginys be galo svarbus ir ko gero neveltui, jisai iš vakarėse dar viena mūsų labai gražaus renginio, labai gražios datos. Taip, jau dalis natūralu yra, dėl to, kad renginys rimtas, renginys atsakingas ir svarbu, kad į šitą renginį susirinktų ta bendruomenė ir pamatytų, kokių iškilių žmonių mes turim šitame regione. Tai labai ir džiaugiuosi ir labai tikiuosi, kad turėsim tikrai šaunų renginį, gerą nuotaiką ir malonų vakarą. Aš manau, kad vienas iš šito renginio tikslų yra ir pagerbti tos žmonės ir kartu motyvuoti, nes lyderystė šiandien didžiausias mūsų turtas. Ir tokie žmonės, kurie rodo kryptį, rodo kelią regionui, aš manau, kad jie turi būti ne tik tai matomi, girdimi, bet ir dalinti savo patirtim. Tai norėsis kuo daugiau tokių renginių, kur dalintis patirtim su jaunaja karta ir galėtų perimti tai, kas pas yra iš tiesų gerai ir tvaru. Jūs esate viena iš didžiausių atlyginimą mokančių regiono įmonių. Kas jūs skatina didinti atlyginimus, kokią naudą matote? Tai mes socialiai atsakingi esam šitoje vietoje. Yra auga įmonė, auga darbo užmokestis šitoje vietoje. Ir kitas dalykas yra tai, kad labai stipriai auga darbuotojų kvalifikacija, kurie pas mus dirba. Natūraliai dėl to su didesnėm atsakomybėm kvalifikacija yra didesnis darbo užmokestis. Šiais metais mes tiekimės išlaikyti tą patį augimą, kokį turėjom pernai. Kokie planai artimiausi? Mes kaip ir užsiemame, sakykime, tokia nišinė industrija. Mes dirbame broadcast industrijoje, netgi va dar šiai dienai nerandu jokio lietuviško atitikmens žodžio, bet pagrindiniai mūsų klientai tai yra televizijos, radijos, kino, kur mes tiekiam savo sisteminius sprendimus, pakol kas, kaip rodo, daug metų ir išplėstos rinkos sėkmingai, pavyksta išlaikyti labai gabius, protingus darbuotojus. Aš manau, tik jų dėka mes pakankamai šitaip sėkmingai daug metų išsilaikome rinkoje, nes vėlgi
sakykime, kaip ir analogija su laikraščiu, taip ir televizija pergyvename tam tikrus įdomius skaitmeninius tos permainų laikotarpius, bet vis tiek TVC laikosi šauniai, bet kaip sakau, pagrindinis privalumas yra žmonės.